Visai neseniai visoje Lietuvoje buvo paskelbtas 30 dienų ledinės eketės iššūkis. Ir Vilniuje prie Žaliųjų ežerų kiekvieną rytą į ledinės maudynės renkasi grupė vyrų. Lietuvos Sveikuolių sąjungos prezidentas Simonas Dailidė pasakoja, kaip maudynės atrado pats ir šią idėją užkrėtė kitus. Valio! Mačiau tokį iššūkį, kad vat, dabar kiekvieną dieną maudysiuose ežere. Atvažiavau naktį, kaip tik buvo tos naktinės maudynės. Įsimaudžiau, nusfilmau tokį filmuką, kad jau būtų prisižadėjimas prieš save ir prieš kitus, įkėliau internetą. Atvažiavau antrą dieną ir buvo kitas bičiulis atvažiavo, Tadas. Tai va tada dviesiai įsimaudėm, paskui trysiai įsimaudėm, keturiesi. Ir paskui ten tas dienas keitėsi, žmonių augo, paskui pradėjo kitose miestuose žmonės maudytis. Žiemos sporto ir maudynių entuziastas Mindaugas sako, kad maudosi jau penktą žiemos sezoną. Pagrindinė vyro motyvacija – gera nuotaika ir energijos užtaisas visai dienai. Todėl, kad jaučiausi gerai, būtų stiprus organizmas, o kai yra stiprus organizmas, visos kitos funkcijos gerai dirba. Tada ir imunitetas nesilpninamas, ir hormonai gerai veikia ir taip toliau. Dabar tai tikrai energijos jaučiu gavęs, pirštai gal turbūt šalą, bet čia kai 5 minutės ir jau sušilsiu visas, o energijos, tai sakau, tai šviesu gera. O štai Andrius maudosi jau ketvirtą žiemą ir pripažįsta, kad pačios maudynės sukelia daug diskomforto, tačiau po jų jaučiasi energingas ir pakilios nuotaikos visą dieną. Kai tau reikia kasdien tą daryti, kai reikia truputį perduoti per save ir įlysti į tą šaltą vandenį. Aišku, tai yra išlipimas iš komforto absoliučiai, literaliai, ne, kad tu lendi į tą ledinį vandenį, kuris tikrai nėra tau smagus ar malonus, ar ne. Bet kai tą darai kasdien, jis tampa toks priimtinesnis ar ne, ir suteikia labai gerus pojūčius. Tiesa, bendrosios praktikos gydytoja Ingrida Kelbauskienė sako nepritarianti tokioms maudynėms, nes organizmui peršalus yra išprovokuojamos ligos. Na, jei maudynės žiemą Tailande arba Havajuose, tai aš suprantu. Bet maudynės žiemą vieną kartą į metus Lietuvoje, tai yra katastrofa organizmui. Tai mano supratimu, tai yra baisus didžiulis stresas ir būtinai peršalimo liga. Mes gi matom visas pasekmes. Tai kas iš to, kad jie per televizorių rodo, kokie jie sveiki, o iš tikrųjų jie paskui būna labai stipriai sergantis. Gydytoja įsitikinusi, kad norint grūdinti organizmą, nereikia jam sukelti streso. Nes streso ir taip mūsų gyvenime netrūksta, o būtent jis, stresas, ir yra daugelio sunkių ligų priežastis. Tai adrenalinas ir yra energijos pliūpsnis. Jeigu išsigasti, tu iš karto jauti kažkokią energiją, tai daug adrenalino. Jeigu tu nori tą padaryti kaip ritualą ir tą darai kasdieną, pradedi nuo vasaros, galbūt tai įpratinio organizmą po truputį, jis negauna tokio didžiulio streso. Galbūt tai galima dar pagalvoti apie tai, bet jeigu tai yra daroma, vat kaip yra ta rusų krikštynos, kai čia šoka vieną kartą į metus į tą vandenį ir ten iš proto eina, aš nežinau, mano supratimu, tai yra tikrai neteisinga. Žmonija visada siekia gyventi ne tik sveikai, bet ir ieškojo galimybių, kaip sustiprinti savo organizmą, kaip išsaugoti energiją ir pakilę nuotaiką. Gydytoja pabrėžia, jog visą tai galima užtikrinti atsisakius žalingų įpročių, pradėjus kasdien mankštintis ir daugiau dėmesio skiriant tinkamai mitybai. Be to, verta atkreipti dėmesį ir į tai, kuo gali padėti šimtmečius skaičiuojantys natūralūs augaliniai ekstraktai. Žiemos pabaiga daugelis sako, jog jaučiasi pavargę, išsekę, trūksta jėgų, o vyrai ypač vyresni nei 40 skundžiasi dar ir varginančių naktinių šlapinimusi bei prostatos bėdomis. Žinoma, pirmiausia, būtina kreiptis į gydytojus, o mes specialistai galime pasiūlyti natūralių maistų papildų, pagaminti iš augalų ekstraktų, pavyzdžiui, juodojo eleutrokoko ekstraktas išgaunamas iš augalo šaknų, padeda įveikti energijos stoką. Eleuterokoką dar prieš 2000 metų medicinoje pradėjo naudoti kinai, nes buvo pastebėta, kad šis augalas suteikia energijos ir gyvybingumo. Todėl ir šiandien jis rekomenduojamas kaip tonizuojantis, stimuliuojantis preparatas. Mokslininko atlikti tyrimai parodė, kad eleuterokokas padeda išvengti streso padarinių, aktyvinti centrinę nervų sistemą, stiprina imunitetą, padeda palaikyti optimalų kraujospūdį ir cukraus kiekį kraujyje. Gydytoja Ingrida Kelbauskienė sako, jog norint pradėti grūdinti organizmą, tai daryti vertėtų saugiai. Namuose, pavyzdžiui, kontrastingo dušo pagalba. Tuo tarpu net ir toks nekaltas dalykas, kaip pirti su šalčio procedūromis, jei tai vyksta vos vieną kartą per žiemą, gali būti sveikatai žalingas.
toks karštas, šaltas vanduo. Tai jeigu vyrams, tai yra pirmiausiai žinome, kad sėklidės jos bando pasislėpti nuo šalčio ir nuo karščio. Manau, kad gali baigtis ir sėklidžių uždegimais, ir nevaisingumu. Taip pat turim bijoti ir plaučių uždegimo, nes irgi peršalimas kenkia. Bet kuri tavo silpnesnė vieta iš karto sureaguos, jeigu tu turi kokį dantį sugedusi, tau ir dantis ištins po tokių maudynių. O apie sąnarius tai aš jau net nekalbu, nes buvo tokių pacientų, kurie po tokių maudynių pasilakstymų po sniegą ir po Baltijos jūrą, paskui turėjo artritus ir turėjo rimtas sąnarių ligas. Vis tik gydytojas urologas profesorius Tadas Petraitis sako, kad dažniausiai vyrai peršala ir suserga nemaudydamiesi ledinėme vandenyje, o kai žiemą žuklauja, medžioja, sėdi ant šaltų metalinių paviršių, ledo ar akmens. Profesorius atkreipia dėmesį, kad vienas dažniausių peršalimo simptomų yra šlapinimosi sutrikimas. Tačiau reikia žinoti, kad dažnas ir apsunkintas šlapinimasis gali būti ir kitų ligų simptomas. Bet koks šlapinimo sutrikimas, kaip mes sakome, medikai dizūrija, padažnintas, apsunkinas šlapinimas, veržimo jausmas pilvo gale, o dar to labiau kraujas šlapime, jeigu pasirodo, tai čia jau reikia 100% pas daktarus. Tik gydytojas gali nustatyti apsunkinto šlapinimosi priežastis. Jauni ir vidutinio amžiaus vyrai dažniausiai kenčia nuo prostatos uždegimo, o vyresni nuo jos išvešėjimo ar vėžio. Todėl kiekvienas vyras turėtų žinoti, kaip saugoti savo sveikatą. Aktyvus gyvenimo būdas visom prasmėm. Reiškia, intymus aktyvus gyvenimo būdas, kuo aktyviau. Neperšalt, kad neduok dieve, prostata yra baisus organas dėl uždegimo. Jau ten, aiškiai, įsimeta prostatitas, tai labai sunku yra panaikinti. Bet serga vyrai nuo 20 metų iki prostata, kol išvešėja, iki 60 metų maždaug. Tai vat, nesušalt. Noštrus maistas gal, bet nepasakyčiau, kad tas labai kenkia. Vien žodžiu, sveikas gyvenimo būdas visom prasmėm. Taip pat reikia žinoti ir prisiminti, kad prostatos išvešėjimo pirminius procesus gali padėti stabdyti Afrikoje augantį afrikinę slyvą, kurios žievėje yra naudingųjų fitosterolių, polisacharidų, baltymų ir kitų mikroelementų. Vyro lytiniai sveikatai yra naudingos sėjamojo lino, peruvinės pipirnės, gauruotosios sojos, kininio ožerškio uogų, veikliosios medžiagos.